Treneri, kas saldžiau, ar pernykštis sidabras, ar šiemet bronza? Oi, abu yra malonus, abu yra svarbus. Pernai baigiam pralaimėjimu, tai gal toks liūdesys buvo, bet čia vėlgi pasaulio treti, tai iš tikrųjų didelis nuopelnas žaidėjų, didelis nuopelnas jų trenerių, kurie dirba visą sezoną. Aš, žinot, aš ateinu vasarą, dėlioju savo dėlionės, bet jie dirba su savo treneriais kiekvieną dieną, tai nuoširdžiausiai ir pirmiausiai sveikinimai yra kiekvienos sporto mokyklos treneriam, kurie dirbo su šitais 12 vaikinų ir tikrai noriu pasidžiaugti ir pasakyti, kad jie labai daug prisideda prie šitų medalių Lietuvai, o džiaugsmo, žinot, ir pernai šiemet yra ir dabar tik tai vėlgi mes per kiek laiko suprasim tą, ką padarėm, bet būt pasaulio trečiam, tai ne kiekvienam pavyks. Kiek smagu yra tai, kad svarbiose rungtynėse ispanai šį kartą nugalėti, kurie čempionato šeimininkai ir pirmoji akistata netaip sėkmingai susiklostė? Vėlgi mes labai šaunuolė žaidėjai padarė geras išvadas, mes ir per grupės rungtynėse pirmavom 15 taškų ir tą išvaistėm. Ir šiandien vėl buvo momentų, kai panervavo, bet iš tikrųjų laikėm visą laiką virš 10 taškų, tai didžiausiai sveikimą už tą nusiteikimą, už kovą. Finale su amerikiečiai žais turkai, galbūt tokią komandą kaip Turkija ir patys būtumėt galėję įveikti ir patys galbūt būtumėt verti to sidabro, būtent tripo amerikiečių. Oi, dabar jau čia mes pralaimėjom Ispaniją ir iš tikrųjų susidėliojo taip, žinot, čia pažiūrėti reikia kitas komandas į Bosniją, į Kanadą, ir taip toliau, kaip gavosi ketvirtfinaliai labai stiprus. Tai aš skaitau, kad mums pakankamai neblogai pasisekė su burtais, vadinkim taip. Ir tas pralaimėjimas mums iš dalies net gal ir gerai išėjo, nes neaišku, kaip būtų su kitais ketvirtfinaliais.